Ну, здорово, пацаны, здорово, здорово, tai kas geresnio? Shout out Domui Medoniui, gerai, kad užvažiavai šiandien, pabuvom, pačilinom, kavos pagėrėm, MTV pažiūrėjom, geras gyvenimėlis, žinai. Tai ką, su Domu taip chill, gaila daliukas nepadvalil šiandien, abidnekas toksai. Nu, bet ką padarysi, life is life, life is life. Tai ką čia mums pabazarin dabar apie žituchą reikia kažką, va, kaip šiandien sėdėjom su domu, galvom, blet, kaip būtų zaibys dėl hoja babkių turėti, tik sakom, ką mes darytume. Abibi, sakau, kai gautume, tai ir padarytume. Va, gerai būtų dėl hoja babkių turėti, blet, kaip prasineštume, sakyčiau, kas yra garitas filmo Tarantino padaryk su Stevenu Spielbergu kartu susidėję. O, blet, koncertus daryčiau Vigimauzo, blet. Repočiau, yo, motherfucker in the house, yeah, yo, motherfucker in the house, yeah. Tokius atprikolus. Tai šiaip normaliai pasidėjom, apie gyvenimą pakalbėjom, nu kaip pakalbėjom, pakalbėjom biški. Paskaičiavom, pas ką su domu medoniu daugiau dantų nėra. Pas domą medoniu 8 dantis skylėti taisyti, raut reikia. Pas mane visi priekiniai ir dar 6 išrauti yra. Nu žodžiu, dantukų fėjai padėsim dantis, blet, ir tegul babkės neša. Suka, suka, blet. Va tokis at ir prikolas, tai žinai. Normaliai mes čia pasėdėjom, apie žituką pakalbėjom, gaila Daliaus nebuvo, nu bet Dalius sakė, rytoj atvažiuos, tai mes jums šautautą dar vieną padarysim rytoj, karoče. Pakalbėsim apie gyvenimėlį ir visas šitas subtilybės, žinai. Kur gyvenimas veda? Jisai veda, nahui, blėt, kur jisai veda, blėt, nahui veda, blėt, gyvenimas. Supranti, va toks at ir prikolas. Daryk tu, ką nori, dirbk tu, ką nori, vis tiek tu padochniš, suka. Va toks at prikolas, žinai. Tai va, apie ką čia pakalbėt galim? Nu, vat, cigaretės turi gi pabrangt, ne? Aš kažkur girdėjau, kad turi pabrangt. Nes vėl jie kelia į baną akcizą cigaretėm, blat, negerai, negerai. Dabar ką, aš čia LDškę rūkau, blat. Pakosau, pakosau. Ir vis tiek rūkau. Sakau, kai atsikosėsiu krauju, tada neberūkysiu. Bus lengviau mes, kai bus kažkokie įrodymai, kad kenkia. A dabar kol kosai, tai eik, normaliai. Va toks tai ir prikolas. Tai ką, nezakrugliavim šito bazarą. Reikia zakrugliat bazarą. Nu gerai, pacanai, tai ką, aš čia nieko nepasakiau, bet kažką tai pasakiau. Jokio skirtumo, bet va toks ir skirtumas. Davai.